Holokaustas labai palietė mano šeimą, todėl kad mano motina buvo sušaudyta dar prieš getą, bet aš labai gerai prisimenu laiką. Prisimenu, kaip aš jaučiausi, kai turėjau vaikščioti ten, kur ne šaly gatviu, o gatve, ir žmonės atsisukdavo ir su manim nesisveikindavo, jiem turbūt buvo labai nepatogu. Nes bijojau, be abejo, buvo nemažai lietuvių, ypatingai baltaraištininkų. Mes jų bijojom daugiau negu vokiečių. Tai kad vokiečiai nelabai suprato, kur žydas, kur ne. O baltaraištininkai, tai žiaurus buvo. Turbūt jų tarp irgi buvo galbūt padorių žmonių, bet mes jų tikrai labai bijojom ir jie žiauriai elgėsi. Tas sukilimas, kuris iš vienos pusės yra už Lietuvos laisvę, ir aš tą suprantu, bet iš kitos pusės jis buvo susijęs su žydų žudimu ir tai yra, aišku, labai skaudu man kaip lietuviai. Aš esu žydė, mano etninė kilmė yra žydų, bet aš priklausau lietuviai, aš esu ir lietuvė ir esu lietuvių kultūrų žmogus ir man labai skauda, kad tai taip įvyko. Turbūt nebuvo tokios šeimos, kurią nebūtų palietęs holokaustas, nebent turtingi žydai, kurie buvo ištremti į Sibirą iki karo. Mano močiutės žuvo. Senelį turėjau tik vieną. Vienas mirė anksčiau. Irgi buvo nužudytas. Tetos, dėdės, nepažinojau nieko. Ir atsimenu, kai buvau mažas vaikas, pavydėdavo visom, kur turėjo močiutės. Tėvas prieš karą gyveno Raseiniuose ir žaidė futbolą, reiškia, Makabi komandoje. Ir toje Makabi komandoje, reiškia, žaidė trys lietuviai, kaip ir draugai buvo viskas. Tačiau, kada karas prasidėjo, reiškia, tie draugai, tie lietuviai užsidėjo baltus raiščius ir tėvas kaip tik tą naktį, reiškia, tą rytą ar grybaut išėjo, ar nežinau, kažko tai į mišką išėjo, ne? Ir grįždamas jis pamatė, kaip jau veda per miestelį ir, reiškia, jo šeima, tie reiškia, buvę draugai, kurie lošė futbolo Makabi komandoje. Jisai matė, kaip, reiškia, jo šeima visą sušaudė Girkalnyje. Mano teta iki mirties visą laisvę, būdama Izraelyje, sakydavo, nu nepatikėčiau, kad tokie geri draugai. Ir tokie staiga gali pavirsti visai kažką. Mano laimė, kad mano tėvas buvo optimistas ir visur matė tą gerą. Bet mamos liga iš vaikystės, atsimenu šitą. Ir kai buvo vaikas, iš karto man sakė, kai širdis atvažiuoja greitoji ir veža į ligoninę. Ir daužo galvą į sieną, nu ką, vaikas nesupranta. Nu, kai pradėjau suprasti, tai, bet augau be pykčių. Tikrai augau be pykčių. Ir čia dėka tėvams. Ir gal dėl to, kad mano šeimoje labai daug padėjo. Labai. Ir gelbėtojų buvo, ir aplinkui daugybė. Kad ar antisemitizmo yra? Yra. Yra, nes aš matau šitą komentaruose. Jeigu man niekas nepasako, nereiškia, kad aš neparašo. Bet kaip aš sakau, jeigu kažkam tai nepatinka, kad aš žydė, tai jis turi problemą. Kadangi aš laikau save pirmiausia žmogum, Lietuvos pilietė, tik trečioje eilėje žydė. Taip kad neturiu problemų. Buvo toks epizodas, kada mes sėdėm visi, nu, vadinkim kaliniai, žiūrim krepšinį, žaidžia Makabi su Žalgiriu ir į mane atsisuko, reiškia, tie jau tokie autoritetai, sako, nu, žydeli, už ką balėjini? Aš sakau, už Makabi. Visi taip atsisuko į mane, jo, sako, tu drąsus. Absoliučiai jokio nebuvo tokio, nu, įsišokimo. Dar vienas epizodas yra, kad aš nuėjau krepšinio varžybos, Makabi įmeta, aš ten reikiu, tai ką tu, čia žydai, čia, nu, prasidėjo tokio, jo. Ir aš po to karto į krepšinį jau nebeinu, jo. Dar kada tas pranešėjas pasakė, kad
parodysim žydam, kas yra šeimininkai šiame mieste. Jo. Ir aš sakau, jo, mano kojas daugiau čia nebūs. Tie žodžiai visi, demokratija, tolerancija ir taip toliau. Čia naujodara viskas yra, o iš tikrųjų žmonės nepasikeitė yra. Jeigu paskaityti komentarus, jeigu paskaityti ir aplamai, kada tu susitinki su kažkuo, tai pakalbi, nu, vis tiek jaučiasi tas toksai, nu, tu kaip žydas esi nemielas. So, if you would ask me if I was beaten, if I was like, you know, physically or somehow abused, I would most probably say no. At least I don't remember. Like, I had this classmate, right? Which we were friends, and we would stay over at each other's place. And I remember she's at some point she was dating a, you know, skinhead. And I don't really now remember exactly what, maybe she said something antisemitic. But several months ago, I received a text message that she understands that what the way she acted was not okay, which I understand that it was like an impact of the, how to say, the people that surrounded her. But the thing that I don't feel good about was the fact that my, you know, the head of the class, the teacher, she didn't take any active, you know, any active role in this, and that she didn't pay attention to, you know, what I told her and you know how I felt at that time and at that point. So that was one of the things. There were also like several other skinheads at my high school, but I was all fine with them because, you know, I remember receiving love letters on Valentine's Day from them. Tie santykiai tokie, žinot, čia yra galbūt daugiau būtiniai. Būtinis tas antisemitizmas, jisai niekur neišlieka. Mums čia sinagogos, iškia, langais ir keulės galvą padėjo, ir plakatą didžiulį užkabino, Juden Raus, iškia, Hitleris buvo teisus. Ir aš esu palaiminta tuo, kad aš patyriau taip sakant, baltaraiščių ir kai kurių lietuvių neapykantą ir nukentėjau per holokaustą, bet kartu lietuviai mane išgelbė ir mano antra motina yra ponė Stefanija Ladigienė, kuri, ir jeigu aš ją turiu, o paskui ją išsivežė į gulagą, nu, tai jūs suprantat, kad aš matau labai gerai, aš abipusės matau ir abipusės išgyvenau. Tai taip, kad tai buvo labai sunku, bet man atrodo, kad tai man teikia galimybę objektyviau pažiūrėti į situaciją. Nu, buvo dar vienas net lietuvis, kuris pasiūlė mamą vesti fiktyviai, kad galėtų ją išgelbėti. Labai daug buvo, taip. Ir baltaraištis, kuris išgelbėjo. Stebuklai. Aš užtikrinta, kad tie, kurie gyvena, čia puikiai sugyvena. Puikiai sugyvena. O viena man pasakė labai gražų sakinį. Ką tu manai, kai kalbėjom apie kalną? Per WhatsApp'ą, jinai Izraelyje šia. Ir jinai man sako, ką tu manai, kad man lengva būti toli Kauno? Ką tu manai, kad aš nesilgiu? O man lengviau pykti, negu ilgėtis. Tai buvo atsakė. Kaip aš sakau mano spektaklyje, kad ebraiškai aš kalbėjau, o lietuviškai man kalbasi. Kalbu kiekvienos gatvelės, kiekvieno akmenėlio, kiekvieno solelio, bromų, nu, ilgėjausi, čia mano, netimsi. Žinoma, tai yra ta netektis, tas skausmas, kurį mes patyrėm, kur patyrė mūsų tėvai, mes genetiškai vis tiek gimėm, mes vis tiek tą kodą įgavom, jisai niekur neįsitrynė, mes vis tiek viduje jaučiam tą skausmą, tą netektį. Tu labiau, jeigu mūsų priėmė gyventi diasporoje, kitos žemės, nu, vadinkim, Lietuvos žemės, kita tikė, kita taučiai, tai mes turim ir gerbti šitos vietovės įstatymus. Ir gyventi taip, kad neįsiskirti. Nes mes vis tiek esam ta dalis iš Lietuvos
dalis, mes esam tie patys bendrapiliečiai, kurie turi teisę į savo nuomonę, į savo, reiškia, ir savo gyvenimą. Be abejo, viską prisimenu labai gerai, bet man niekad neatėjo į galvą, kad reikia kam nors keršyti, kad reikia dauginti tą blogį. Reikia irgi gerai suprasti ir vieniem, ir kitiems, kad egzistencinė situacija lietuvių ir žydų, kai prasidėjo antras pasaulinis karas, buvo skirtinga. Po tų baisių deportacijų birželio mėnesį 41 metų, kada atrodė, kad veža visą Lietuvą, nors vežė ir tikrai vežė Lietuvą, ne tik lietuvius, tai atrodė, kad nacijai yra išvaduotojai. Tai juos lietuviai sutiko kaip išlaisvintojus. O žydams, kaip būtų blogai buvęs, taip, būtų buvusi tarybų valdžia, bet vis dėlto gulagė, jie turėjo viltį išgyventi. Jie buvo tokie pat kaliniai, kaip ir visi kiti. O Vokietijoje holokaustas išimčių nepripažino jokių. Ir jeigu tu esi žydas, tai tu esi pasmerktas mirti. Tai reikia, kad ir vieni, ir kiti suprastų egzistencinė situacija. Žydai nekaltintų lietuvių, kad jie sutiko nacius ir vokiečius su gėlėmis, o lietuviai neturėtų kaltinti žydų, kad jie vis dėlto rinkosi Tarybų sąjungą šitoje visoje mėsmalėje. Aš nemėgstu reiškia, lyginti vien tik tai, ką blogo daro lietuviai. Mes žydai irgi ne visada elgiamės teisingai ir padoriai. Visko yra, visko reikia ir mes negalim slėpti šitų dalykų. Labai mažai yra parašyta, labai mažai, kaip ir mokykliniuose vadovėliuose, taip ir knygose, mažai yra parašyta, kas dalyvavo tose nusikaltimuose. Žinant, aš turiu archyvą, didžiulį archyvą turiu, kas dalyvavo, kaip dalyvavo, kas išdavė, kas vedė, kas šaudė. Nėra šitų dalykų. Nu, tai, reiškia, nėra nuoširdumo, reiškia, žmonės kažkokia pasislėpė, ne visai nori viską atverti, pasakyti. O kol nebus to dialogo, kol nebus to atvirumo, negali būti kalba apie kažkokią tai labai didelę draugystę ir nuoširdumą. Every time when I meet a new person, I don't introduce myself, hi, Amit, I'm a Jew. You know, I'm just, Amit, nice to meet you, la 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 la. And we were sitting at the bar and I was sitting next to this woman who, and she started this monologue, you know, I don't know if it's because she understood that I'm Jewish, is it because she knew that I'm Jewish, I don't know, saying, you know, my father was a very, you know, lazy man, you know, he liked to drink, so when the war started, he took a gun, or was it her grandpa, I don't remember now exactly, let's say it was her father, okay, he took his gun and, you know, he went like shooting, you know, the Jews, and she said that, I remember that her family moved into the house or like of some, because our woman was older, that they moved to this house where Jews used to live. But no, but she said it out loud at the table where there, you know, quite a few other people there. And for me it was like so shocking because she had this, you know, courage to say the things and acknowledge the things that, you know, that was done by her family. And I was like thinking, I had these images in my head of my grandpa and his family being killed, being kicked out of their house, and just, you know, all the emotions, they went up, and I, like, you know, started crying, and she hugged me and she said, I'm sorry. And your question is so similar to what I felt back then, because she said, I'm sorry, and I didn't know what to tell her, because A, I cannot say I forgive you, because it was not her who directly did something to my family. And I was, you know, like there, just sitting there, like, I cannot say I forgive you, because you're not the one who hurt my family. It was your father, and I see that woman is clearly, you know, sorry for it. And to this day, you know, I would like to say it's all fine, which I don't think that it's all fine.
But what I believe that what we should do, we should speak about these things more. Aš manau, kad visų pirma reikia sakyti tiesą. Jos neslėpti. Net tai, kas buvo blogai ar kas buvo gerai, reikia kalbėti apie tai be užuolankų. Nes tol, kol tu nepripažinsi savo kaltės arba savo dalyvavimo, vis tiek atsiras ir liudininkų, ir atsiras žmonių, kurie pasakys, kas iš tiesų buvo. Žinoma, gelbėtojai tai yra šventas dalykas. Ir mažiausia dėmesio į tai yra skiriama. Kaip aš žiūriu, nu, apdovanoja ir tom ir baigėsi. Reiškia, Izraelį yra alėja, Lietuvašėme. Kiekvienam tam gelbėtų yra pasodintas medelis. Lietuva šito nepadarė. Lietuva net paminklo nėra pastačiusi, vadinkim, bendro paminklo nėra pastačiusi visiems gelbėtojams. Visa krikščionybė, mes esam visi, mes klystantys žmonės maldauja malonės. Tai kodėl mes bijom pasakyti ir pripažinti ir už tai, kas vyko blokų. Tai ne tautos kaltinimas. Jei aišku, kad jeigu nebūtų atėjęs Hitleris, niekada tokio masto žudynių Lietuvoje nebūtų. Bet vis tiek dalyvavo žudynėse, šaudė, skundė, nieko nepadarysi. Ir buvo gelbėtojų. Ir visi gelbėtojai yra šventieji. Ir vat, žiūrėkit, kas įdomu, kad Lietuvoje dar paminklo gelbėtojams nepastatyta. Kodėl? Tai buvo šventieji. Jie buvo tokie nemažesni kovotojai negu partizanai. Bet apie juos niekas nekalba. Susitaikymas yra sudėtingas dalykas. Keršto čia nieko nėra, bet skausmas liko. Ir aš nežinau, galbūt sekantį kartą mūsų vaikų, galbūt jie kitaip į tai žiūrės. Bet mes, kadangi esam pirmoji karta po holokausto, tai yra mes esam holokausto vaikai, ir mes tą netektį, tą skausmą, kaip sakiau, jaučiam. It hurts less for me and my generation to speak about these things, because it touched my family and I feel the pain, but it's not that direct. I believe we still have a long way to go, but in general I believe that the relationship between Lithuanians and the Lithuanian Jews, they're warmer and warmer and warmer. But I believe to actually have a possibility to move really forward, we have to we have to accept the history that, happened. Tautoj yra visokių žmonių ir tautos niekada jokios kaltinti negalim. Yra kalti tik konkretus žmonės. To, pavyzdžiui, aš Izraelyje bendravau ne vieną kartą su žurnalistu iš vienų didžiausių laikraščių ten. Ir ilgai kalbėjomis, jis pats buvęs Osvencime. Praėjęs. Ir jis man pasakė, kad vaikai ir anūkai neatsakingi už tėvų ir senelių veiksmus. Taip kad ant ko čia pykstam? Ant ko? Nėra jų. Nėra. Kodėl aš turėčiau, pavyzdžiui, nekęsti vokiečių? Vokiečių kultūra yra labai aukšto lygio. Ten buvo Lesingas, Goethe, Schilleris. Buvo ten ir antisemitų, bet tai yra pasaulinė kultūra. Tai kodėl aš turiu juos tapatinti su nacijais? Jie nebuvo nacistai. Tomas Manas, Henrikas Manas, Brechtas, jie visi niekas nebuvo nacistai. Tai aš negaliu jų kaltinti arba tapatinti su nacistais. Yra tokių, kurie tikrai nepasitiki, bet yra žmonių, kurie draugauja ir supranta, kad reikia kurti ateitį, o negalvo tik taip apie praeitį. Tai pagrindas turi mūsų būti kultūra ir menas. Viskas, kad ryša žmonės kartu. Ir daugiau bendrauti, ir susitikti, ir tiesiog kalbėti. Kviestis, aš kito nematau. Ir matyti pasaulį, bendrauti. Juk yra antisemitų, kurie žydų nėra matę. Bet jie nekenčia žydų. Kodėl? Usually we are as people afraid of the things that we don't know. That we are not, that we don't know, that we've never approached
that we've never, you know, touched. We have these stereotypes in our heads that maybe are wrong, that they are like, you know, folkloric stereotypes. You know, not all of the Jews are with, you know, big noses. I mean, or like, as some history books would, you know, portray, you know, the Jews. And I believe that by, you know, educating, by meeting the people, by inviting them over to, like, by opening up, it helps, you know, improving these things. O susitaikyti, tai ką mes gyvenam? Nesipiešam, gyvenam.